reiškia, nėra taip, kad čia vien tik tai tie Baltarusiai ir visi dabar Lietuvos Lenkai yra Baltarusiai. Aš to nesakau. Nes yra ir Lenkų. Normalių Lenkų. Yra Lenkų iš Lenkijos, Lenkų, kurie tapo, Lietuviai tapo Lenkais. Visokių čia tų kategorijų. Mes... Žinote, jo, kad normalus Lenkai Lietuvoje tai aplink Kauną buvo, aplink Vilnių tai jau nenormalus. Tai čia visi kauniečiai apie tai žino. Nu, va, gerai. Čia yra senas Kauno ir Vilniaus Lenkų disputas, kas iš jų tikrieji Lenkai. Bet jeigu mes kalbėtume, reiškia, apie dabar, nu, nenubėgtume Vilniaus krašto problemas, bet žiūrėtume į tai, kaip vystosi Lietuvos valstybė, tai šitos dvi sudėtinės dalys joje yra akivaizdžiai matomos ir jos tarpusio nekonfliktuoja. Ir ta prasme, paprastų žmonių prasme, ir tų, sakykime, bajorų, ten kunigaikščių kažkokių dar likusių ir taip toliau. Jie tiesiog tarpusavėje puikiausiai sugyvena ir kai kurios akivaizdžiai baltarusiškos kilmės, nu, to žodis baltarusiškos netinka, rusieniškos kilmės, reiškia, tos giminės jos puikiausiai įsirašo čia vietinė elita įvairiais būdais. Taigi žinome, kad Kevičius, pavyzdžiui, kur nu, tikrai ten niekaip nesusijęs su Lietuva, reiškia, su ta Lietuva, Lituanija proprija, tikrai Lietuva. Jie ten iškyla visokio būdu, susilėjęs to elito tarpusavį žemės, reiškia. Ir akivaizdžiai labai matosi ir toks posūkis į rusienišką kultūrą. Tai tikrai, nes kur ten keliauja toli, dviračiais važiuoja kur nors prie Karpatų, ten randi karibų to ten kažkokius palikonis. Ne, ir ten, žinau, tu kalbėjom vietinę muziejos darbuotojas, sakau, bet taigi čia lietuviškai, lietuvių kunigaikštis, taip sako, lietuvių kilmės ukrainiečių kunigaikštis. Tai ką taip pasakysi? Na taip yra, na, tai kilmė iš ten, bet jis pritampa vietinį aplinkoj, jisai susijęs yra su jų religija, kokia ten būdavo, reiškia, daugiausiai, ta, reiškia, na, Konstantinopolio vadovaujama, reiškia, ta religinė tokia tradicija, ortodoksai, kas yra ortodoksai arba stačiatikai, tai yra teisingai tikinti žmonės, jeigu taip išsivertus, reiškia, iš kalbos ir iš tikrųjų jų tikėjimo doktrina yra labai daug tradicijos. Tai mes matom tą vaizdą ir kada šitą visą matai ir kada jie sako, tie lietuviai, nu, tai jie yra lietuviai. Ir Lietuvos valstybėje nuo pat pradžių, reiškia, jie nieko nekitokie. Bet yra problema jau daug vėlesnių laikų, kada jiems šitas paaiškinimas jau netinka. Ir kada jie bando ieškoti tą būtent sureikšiną savo tą dalį ir padeda tada išstuminėti iš tos istorijos mus. Nu, ieškoti. Kada čia tokia problema atsiranda jūsų manimo? Labai vėlai. Ir, aišku, kaip vėlai. Nu, 19 amžiaus pabaigoje, kada vyksta tapatybės paieškos. Ir tos tapatybės paieškos, jos nu, kažkaip tai, nes dažniausiai tapatybė susiformuoja per konfliktą su kažkuo svetimu. Nu, kaip, pavyzdžiui, lietuviška tapatybė formuojasi per konfliktą su Lenkija, bandant ieškoti nelenkiškos dalies. Tai čia natūralus dalykas, o kaip kitaip mums atskirti? Kaip mums save atskirti nuo Lenkų, kai mūsų visas valstybės elitas iš esmės iškai jau save laiko Lenkų dalimi? Ir nors ten toje lenkybėje jie tenai yra, jie kitaip supranta žodį lenkybę, ką man labai sunku visiems papasakoti. Tai 18 amžiai žodis lenkas, tai čia ir lietuviams, ir lenkams dabartiniams tinka, bet vat yra lietuviai ir yra koroniažai, ne, arba karūnas gyventai. Va čia jau skirtumas aiškus. Nu kaip tu žmogui išaiškinsi, kad mūsų ten protėviai save vadino lenkais. Mes lietuviai, būdami gerais lenkais, ane, čia ta frazė, jinai viską atsako, kaip yra. Iškia, kad lenkybė jau buvo bendras abiejų tautų respublikos pavadimas, Polska, bet yra korona ir yra Litva, ne, arba va, taip lenkiškai. Tai va, bet jeigu kalbam apie ankstesnius laikus, tai ir lietuvių baltarusių santykius, nu tai tokio atskirimo iš vis nebuvo. O jie paskui vėlesniais laikais imasi kažko ir būtent iškelia baltosios Rusios idėją. Nes realiai toj lietuviškojo ir rusiojo, ne, tai ten nebuvo vien tik baltoji Rusija, buvo juodoji Rusija, gardinės, akivaizdžiai. Tai ta juodoji Rusija apima kartu ir reiškia tą teritoriją, kuri na, po jotvingių likus ir taip toliau, ir tai, kas dabar Lenkijos teritorija yra, ten Bialystokas ir kitos tos dalys. Baltarusiškos žemės dabar labai, ten aišku, tie Lenkijos Baltarusija, kaip jie vadina. Man patinka, kas yra Lenkijoje, kad jie šiaip nenaikina nei pavadinimų, nei ženklų, nei nieko ir jie vat, išlaiko labai akivaizdžiai. Tos visos žemės būsios Lietuvos, visos vyčius turi herbus. O čia gali kas tie mūsų jau didėjai patriotai pasižiūrėti, kaip atrodo Lenkų regionų ir miestų herbai. Ir ten, kur buvo kažkada Lietuvos didžioji kunigaikštystė, visi vyčius turi. Ir dabar turi. Ta prasme, su to niekas nekariavo.
Ten iš karto rastų į uodegos pakilimo laipsnį, ne tą, kuris tikras yra. Jo, įdomiausia tai, kad šitas Lenkų žiūrėjimas į Lietuvą kaip dalį Lenkijos, jisai labai pavojingas, nes ir mūsų kraštą galima būtų prie tos Lenkijos prijungti, su tais pačiais visais arkliukais ir su kitais dalykais, jiems tas nemaišo. Nes jie išsivaizdavo, kad Lenkija jau suvalgė tą visą idėją. Visa Lietuva jau senai yra Lenkija, tik tai dar kažkas čia tokie, kažkokie svetimų tautų kurstomis. Bet čia įsivaizdavo kada? 20 amžiaus pradžioje? Nežinau, dėl 21 nesu tikras. Dėl 21 nesu tikras. Manau, kad dar ten visai. Tai va. Mes niekada apie tai labai nekalbam, nes tai yra labai tabu tema. Bet vat, būnant Lenkijoje ir gerai susipažinus, reiškia, jie taip įsivaizduoja. Bet čia mes dabar kalbame apie Lenkus. Grįžkime prie ką pakalbėsime ir šitą temą lietuviškų, lietuviškų rusėnų. Tai va, tai tie lietuviški rusėnai, jie čia toj valstybėje visai komfortiškai jaučiasi. Ir kadangi mūsų pagrindinė problema jau nuo 15 amžiaus pačios pabaigos, ypatingai 16 amžiaus karai su Maskva, tai ta esminė savęs tapatymas su Lietuva, tas asmeninis procesas vyksta pilnu tempu. O Maskva tai priešas, o Lietuva tai mes. Ir vat yra prašyti, pavyzdžiui. Bet kaip vat nuo šito, po to pereinama, kad Lietuva tai mes, o tie kiti lietuviai tai žemaičiai, žodžiu. O čia yra tas didysis. Yra toks Jermalovičius. Aš manyčiau, gal ir esminė figūra. Aišku, tas ir Malovičius, jis ir 80-metį, kaip tik rašė knygas apie tą litvinizmą, toksai klasikas. Mm-hmm. Bet labai paieškojus, tam tikrų raštų galima rasti ir 19 pabaigos Baltarusių raštus. Ta prasme, čia nėra absoliučiai naujas daiktas. Nes jiems, kai reikėjo suprasti, kas jie yra, jiems buvo labai sudėtinga. Dėl to savo tokios persidegančios tapatybės, o kadangi paprastiems žmonėms sudėtingi paaiškinimai netinka, nu jiems reikia aiškiai, kad būtų. Ne. Tai, pavyzdžiui, lietuviam labai aiškus atramos punktas yra lietuvių kalba. O lietuviškai kalbi, tai tu lietuvis. Nekalbi lietuviškai, nu, tai tu nelietuvis. O toks paprastas žmogui aiškus paaiškiai. Nes tapatybės klausimuose visokie persidegintis mentalitetai yra pasakos. Reiškia, tau tiesiog turi būti aiškumas. Ir dėl tos priežasties kartais, reiškia, tie tokie istoriniai paaiškiai yra atmetami ir nepriimami. Nes jie per sudėtingi. Dabar išaiškint baltarusiams, kad šiaip jūs esate visi čia lietuviai, bet vat, kažkada jūs lietuvių kunigaikščiai valdė ir jūs čia esat mužikiškos kilmės kokios, nu čia dabar jau taip žiauriai. Žiauriai. Nu tai nes nesąmonė reiškia. Tai va, nu ir ten. Čia panašiai kaip Lenkai į mus žiūrėjo, tai mes į gudus, žodžiu, paralelė. Bet skirtumas yra tas, kad Lenkai turėjo imperinę tokią ambiciją. Žodis imperija gal netinka Lenkijai, niekada savi imperija nevadino. Na, bet vadinkim... Šovinistinė, kokia? Nu, netinka tas žodis. Lenkiškas požiūris. Nes lenkiškas požiūris yra iš dviejų sudėtinių. Yra tautybė ir yra katalikybė. Vat, jos yra labai stiprus dalykas. Ir jie turi mesianizmą. O tas pavadinimas, mes esam krikščionybės priešpilis, ne? Jisai vat, nusako visą esmę. Reiškia, jie turi eiti į rytus ir ten... ginti Europą ten nuo kažkokių ten blogiečių, nuo barbarų kažkokių. Ne, pas jos šitas labai yra. Ir šiandien tas yra. Dėl to, pavyzdžiui, Lenkijai net klausimo nekyla, ar jie turi ką nors daryti Baltarusijai. Nu, senesniais laikais, kai čia dar buvo tokie normalų santykiai, tai ten mesianizmo pilna. Važiuoja ekskursijos, istorikai ten viską tyrė, ten atranda pinigų, jam negaila tokiam daryti. Mes savo istoriją tirti niekad pinigų neskyrėm, Lenkai skyrė didelės pastangas Baltarusijos istorijai tirti. Ir ten buvo siunčiami žmonės, jie gynėsi disertacijas, jų ten pilnai ten laiką galėjo sutikti. Nes jie turi šito, pas mus to nėra. Tai tokiu būdu, reiškia, atsiranda tokia keista situacija, kad iš tikrųjų vyksta Baltarusijos linkėjimas. Ir labai intensyviai. Nu, tai dabar daug kas važiuoja į Lenkiją, Baltarusiją, jiems ten sudaromos sąlygos, galų gale dalis ta Baltarusijos, kuri yra Lenkija ir jie ten, pažiūrėjau, turi tokį kūrinį kaip Belsatas, kuriame man laikas nuo laiko tenka sudalyvauti kokiuose nors renginiuose. Ne? Tai Belsato studija yra Vilniuje. Tai kas yra Belsatas? Tai yra Lenkijos vykdoma informacinė Baltarusijos politika Baltarusijos atžvilgiu. Mes tokią neturime. Mums į galvą neteina, kad tokius dalykus. Tai vat mes dabar grįžtam jau nuo to istorinio pagrindo prie to, kurioje vietoje yra problema. Visų pirma, mano supratimų, problema yra nedidelė. Didžiausia problema yra tai, kad mes patys nesuvokiam, kad mes esam šitos didžiosios Lietuvos palikuonis.
Va, kur problema? Problema yra mumise. Va, tas, nu, reabilituojant gudus vienu mostu. Aš jau nereabilituoju. Aš tik tai sakau, kad mes neturim šito. Vat aš, kai kalbėjau, reiškiasi, mužikai ten, ne, kažkokiem ponam tarnavo. Pas mus to mužikizmo, va, pilna. Valstybės institucijose. Aš jau nekalbu apie kitus dalykus. Nu, baisu. Mes visiškai nesuvokiam, kad mes esam tų pačių Lietuvos, ten, nežinau, kunigaikščių, didikų, bajorų, šlechtičių, kaip mano draugas vis piktinasi, kad bajorai čia rusiškas žodis. Nu, tai gal jisai ir teisus iš dalies. Šlėktai yra vokiškas pavadinimas, reiškinti kilminguosius. Nu, vadinkim, kilminguosius Lietuvos. Mes tos tradicijos neturim. Taip, valdovų rūmai daro didelius dalykus, Radvilos, Chodkevičiai ir visi kiti dalykai, bet tai nėra gyva tradicija. Tai yra tai, ką mes dabar stiprinam mūsų valstybės sąmonę per štai šito susitapatinimu su tom giminėm, kuo aš labai džiaugiuosi ir ką skatinu. Mes turim priaugti prie savo istorijos. Tai mes esam tokie patys mužikai kaip tie baltarusiai. Čia taip žiauriai pasakyta, nes tada sureaguoja visi, reiškia. Todėl, kad mums nesuvokiama. Nu, kaip gali būti lietuviai, jeigu kalbėjo, nežinau, kokiam kalbom. Tai rusieniškai, tai lotyniškai, tai lenkiškai, tai dar kažkokia kalba, bet labai retai lietuviškai. Nes tas lietuvybės, reiškia, tas toksai kalbinis, reiškia, kultūrinis, kažkuria prasme, tas elementas, jisai kažkur tai dingsta 15-16 amžiuje, gal dar seniau. O kaip tu jį padarysi, kai nėra, nu, nėra ką atsiremti per daug. Neturim lietuvių kalbą, istorijos apie Lietuvą 14 amžiai, ne, vat ir negalim atsiremti. Turim kokią Bychovso kroniką, kurį parašyta ten, ne ta kalba. Tai žodžiu, su gudais lauks dalybos. Ne, aš sakyčiau, kad mes, jeigu turėtume, va dabar apie politiką pašnikėti, nuo ko ir prasidėjo. Tai kokia, ką daryti? Taip. Jūs čia kritikuojat, čia šnekat, ne, o ką daryti? Nu tai gerbimieji, pirmiausia, pradėkim gerbti save patys. Ir pradėkime nesakyti, kad laisvės kovos nuo 18 metų, 1900. Laisvės kovos yra, nu tada, kada jos prasidėjo, nuo vikingų žygių, jeigu kalbam ten apie kuršių žemės, reiškia, nuo karų su kryžiuočiais tenai, nu kas yra mūsų kaip ir nu, visai gyva tradicija, tai kad, bet jinai, tik jos nėra. Ar mes matom, nu, Žalgirio mūšis, bet visa kita. Ar mes matom kryptingas valstybės pastangas įtvirtinti kovų su kryžiuočiais tenai vietas, kažkaip tai ten sugūrėm kažkokius maršrutus, organizuojam didžiulius festivalius, dar vienu metu buvo kariuomenės vado festivalis Trakuos. Bet šiaip iš principo, nu tai va Žalgirio mūšis. Visa kita ne. Nu dar kartais ten mini ir saulės mūšė, žodžiu, tai buvo. Tai duok dėvė. Pačių pavienių, žodžiu. Bet tai dažniausiai yra klubo iniciatyva. Gal kažkurio metu buvo Lietuvoje ten kažkokios kryptingos pastangos. Tai laisvės kovos yra nuo tada, kai jos prasidėjo. Ir 18 metais taip yra svarbi data, bet tai nereiškia, kad čia viskas kažkas iš prasidėjo nuo. Bet mesgi šventėm šimtmetį Lietuvos valstybė. Taigi, paskaityti reikia tekstus, taigi nerašo, kad 100 metų Lietuvos atkūrimui, 100 metų Lietuvai. O, tiesiai šviesiai, o prieš tai ten, neaišku, kas ten, kažkas ten buvo. Tai va šitas mūsų atmetimas tos visos istorijos ir ypatingai dar kunigaišiai kaip ir yra tas tapatimas, bet jisai po truputėlį yra napjaunamas oficialios sistemos. Aš tai matau labai kryptingas pastangas. Pažiūrėtimo sistemai, karai su kryžiuočiais yra nueina į antrą planą. Netgi tokie dalykai kaip pilėnai, kas yra tautos epas, iš esmės yra ten sukritikuota, sumalta, suabejota, ten kažkas padaryta, neiškaus, reiškia, ne. Nu ir tada ta tapatybė, nu tai ką,